Sveiki sugrįžę į Orakulo B3 futbolo turnyrą. Grįžta turnyras, grįžta ir futbolas į Europos stadionus. Šią savaitę turėsime UEFA Čempionų lygą, turėsime Europos lygą. Ta proga paspėliosime ir apie vieną, ir apie kitą. Šiandien 4 rungtynės, kurių baigtis, kurių įvykius bandysime prognozuoti. Čempionų lygos aštuntfinalis, kuris turi savo puošmeną. Puošmena be abejo yra Manchester City prieš Barceloną. Du futbolo milžinai, vienas iš Anglijos, kitas iš Katalonijos. Ir tai iš tikrųjų bus įdomu. Mes galime juos įveikti, sako Soneras Nasri. Ir ko gero jis yra teisus. Manchester City savo aikštėje šį sezoną pralaimėjo tik milžinams, tik Bayernui ir Chelsea. Prieš nesėkmę rungtynėse su Chelsea buvo 20 nepralaimėtų rungtynių iš eilės. Manau, kad City gali laimėti. Ir kitas dalykas, rungtynės, nepaisant to, kad yra pirmas aštuntfinalis, gali būti rezultatyvas, nes ir vieni, ir kiti galvoja, kad ginasi tik bailiai. Milanas Atletico. Itališkas Catenaccio prieš ispanišką Tiki-Taką ir tai yra rungtynės, prieš kurias mes turbūt sakome. Milanas apgailėtina šį sezoną, Atletico galingas. Taip, prieš mėnesį turbūt taip ir būtume teigę, bet dabar atėjus Clarensui Seedorfui papūtė nauji vėjai Milano komandoje, o Atletico turi savų problemų. Davidas Villa traumuotas, Thibaut Courtois taip pat, tai yra smūgiai ir puolimo, ir gynybos grandžiai. Kol kas Atletico sunkiai susidoroja su tomis bėdomis, kurios užgriuvo netgi Ispanijos čempionate. Prarasta pirmoji pozicija, tai reiškia, kad reiks kovoti dviem frontais. Milanui to iš tikrųjų nereikia. Todėl prognozuočiau, kad Milanas šias rungtynes laimės, o turint galvoje itališką drausmę ir piktą griežtą gynybą, turbūt galime kalbėti ir apie tai, kad Milanas nepraleis. O kodėlgi ne? Užteks Čempionų lygos supernovų spindesio, keliaukime prie kuklesnio turnyro, bet taip pat svarbaus turnyro. Tai yra Europos lyga, kurioje žaidžia Swansea ir Napoli. Napoli motyvuotas bus šiose rungtynėse be jokios abejonės vien dėl to, kad finalas vyksta Italijoje ir tai italų akcijas stipriai gerina. Kitas dalykas, Swansea ties bedugnės kraštu. Swansea neranda savo žaidimo, atleido trenerį Michaelį Laudrupą ir tai reiškia, kad tarsi favoritas šiose rungtynėse Napoli. Bet aplinkybė dar yra ir tokia, kad Napoli namuose pastaruoju metu žaidžia daug geriau negu išvykoje. Ir tai reiškia, kad Swansea turi šansą. Motyvuotas Swansea su naujuoju treneriu Gary Monku komandai reikia reabilituotis. Napoli lygiųjų užtektų. Spėju, kad kadangi tai yra Anglija, kadangi aikštės šeimininkai bandys įmušti, rungtynės gali būti rezultatyvios. Gali įmušti ir vieni, ir kiti. Nes Napoli puolamasis potencialas leidžia tikėtis įvarčių bet kuriuose rungtynėse. Galima prognozuoti kovą ir galima prognozuoti lygiasias. Tai yra Napoli pasiims tai, ko jiems reikia, Swansea veidų į purvą taip pat nesitiekš. Amsterdamo Ajaxas Salzburgas. Dvi komandos, kurios traiško visus ir viską savo šalių nacionaliniuose frontuose. Ajaxas nežino, kas yra pralaimėjimas Eredivizijoje nuo lapkričio mėnesio. Salzburgas dar geriau, plus 17 taškų lyginant su artimiausiu persekiotoju, o iš žiemos miego pavyko pabusti labai triukšmingai. 2 rungtynės, 11 įvarčių ir suprantama 2 pergalės. Rungtynės turėtų būti įdomios, bet favoritu vis dėlto laikyčiau Ajaxą, todėl kad ši komanda žaidžia namuose ir ne tik. Ajaxas turi daugiau patirties negu austrų klubas Europos turnyruose ir pagaliau prisiminkime ant menčių. Amsterdamo futbolininkai praėjusį rudenį Čempionų lygoje guldė pačią Barceloną. Kadangi komandos jaunos, prognozuoti turėtume ir tai, jog vis dėlto drebulio bus ir vieniems, ir kitiems, o tai reiškia, kad derėtų spėti, Ajaxas laimės, bet rungtynės nebus rezultatyvios. Tokie pamąstymai apie šios savaitės Europos futbolą. Jeigu manote kitaip, galite parodyti save. Viena iš galimybių yra sužaisti Orakulo B3 futbolo turnyre, o man atėjo laikas pasitreniruoti štai čia.